Audrius Bačiulis, Algis Ramanauskas. Labas vakaras. Su šventom kūčiom visus, su šventom kalėdom. Oi, palauk. Kūčios nėra šventos. Kūčios yra... Su kūčia ir šventom kalėdom. Su kūčia. Mes norėjom pasidėti čia 12, nupirkau specialiai 12 Kijevo kotletų. Bet po to pagalvojom, kad nu, vis dėlto mes nesam humoro laida. Mes galim pajokauti, bet čia būtų jau per stipriai. Audriaus taurėje yra gėrimas, kuris visai nebūtinai yra alkoholinis. Bet jūsų vietoje aš laikyčiau alkoholinius gėrimus šį kūčių vakarą ar kalėdų rytą, kai jūs priklausome nuo to, kada jūs žiūrit. Mes turim daug atsakymų į jūsų klausimus, mes juos apriepsim trumpai, glaustai, greitai, bet pradėsim nuo savo temų, kurios yra dvi. Tai pirma yra kateris. Didelis bazas. Oi, nusipirko Lietuva katerį, kuris kainuoja 500 000 eurų. Jūs čia iš vis kažkoks tai, nu, nesuvokiamas protų dalykas. Iš Europos Sąjungos Lietuva gavo pinigų stiprinti tam tikrus saugumo pajėgumus. Taip. Nusvirko katerį, kuris reikalingas saugoti akvatoriją. Dujų terminalui. Dujų terminalui, okay. Iš esmės, tai pinigai net ne iš mūsų kasos. Aha. Ko jisai jiem užkliuvo, aš tiesiog nesuprantu. Nu, čia kažkoks tai nu, žurnalistų durnumas naujametinis. Tu esi pats žurnalistas. Taip. Ir kartais mane žmonės palaiko žurnalistų, nors aš labai atsižegnoju nuo to. Bet, Algi, aš jau kuris laikas gėdijuosi sakyti, kad aš esu žurnalistas. Va,